kalbėdavo tik vieną sykį metuose, o dabar gyvuliai kalba kasdien ir net per televizorių. Aš manau, tai didelis žmonijos šuolis. Žiemą yra ir daugiau įdomių dalykų. Yra vienas toks vakaras, kai prisimenam artimuosius. Prisimenu, žiūriu į žmoną, va, žmona. Gal irgi čia gyvena, gal su manim, o tu vargšė. Gerai, kad kitom dienom tokių dalykų nereikia prisiminti. Manęs žmona tikriausiai irgi neprisimena, nes jinai klausė, o kas tu toks? Ir dar pastebėjau žiemos pradžioje daugelis žmonių laukia kalėdų. Kodėl? Sako, per kalėdas mes būnam geresni. Geram žmogui tai nėr ko laukti. Geram žmogui sunku gyventi. Bet va, kai visus metus kreti visokias eibės, tai vieną dieną metuose pabūti geram. Nuotykis, egzotika. Ir dar žiemą stebime dar vieną nuostabų reiškinį. Būna išeini į gatvę ir atrodo, kad visi žmonės ne vilkai, o broliai. Vaikšto atsargiai, lyg bijodami kits kitą užgauti. Būna tiesia rankas, lyg norėdami apsikabinti. O būna, kad net puola ant kelių, sakytum, trokšdami atsiprašyti. Ot pagalvoju, kad taip kasdien būtų plikledis. Taip, žiemą būna gražių dalykų, bet blogai, kad kai kam pripūsto ne tik į